Septinta paskaita - gaisras kraujagyslėse. Šiandien mūsų tema vadinasi gaisras kraujagyslėse arba apie tai, kas švenčiausia. Esminė mūsų temos mintis - pagrindinė širdies ir kraujagyslių lygų atsiradimo priežastis - uždegimas sukeltas laisvųjų radikalų. Išsiaiškinkime tai. Mes žinome, kad kraujas sudaro normalias sąlygas kiekvienai mūsų organizmo ląsteliai. Iš esmės, kraujas pasirūpina mūsų organizmo stabilumu arba moksliškai homeostazė. Dar antroje XIX amžiaus pusėje Klodas Bernardas, kuris suformulavo šį terminą, aiškiai parodė dėsningumą. Ir mes žinome, kad bet koks nukrypimas nuo stabilių parametrų mūsų organizme turės tragiškas pasekmes, sukels ligą organizmo veiklos sutrikimą. Mes su jumis žinome, kaip pažeidžiame sveikatos įstatymus, mūsų fiziologijos įstatymus, pagal kuriuos veikia mūsų kūnas, organizmas. Tai sukelia ligą ir galiausiai mirtį. Universalus mechanizmas, bet kokia nuodėmė, kiekvieną kartą, kai mes su jumis pažeidžiame kuri nors iš sveikos gyvensinos įstatymų, ar fizinių, ar dvasinių, moralinių, mūsų organizme visada pažeidžiama homeostazė. To pasekoje vystosi patologinis procesas, skausmingas procesas. Mokslininkai, tyrinėdami šiuos procesus, aptiko, kad kai kurie iš jų yra raktiniai, lemiami, kurie gali pražudyti. Visi jie atsakas į mirties pavojų, organizmo bandymas apsiginti, išgelbėti mums gyvybę. Kiekvienos ląstelės lygyje tai hipoksija. Mes su jumis jau žinome, kad kai ląstelė pradeda patirti deguonės ir maistingųjų medžiagų trūkumą, atsiranda energijos trūkumas. Tada sukuriama mažai ATP molekulių, mažai energijos ir pažeidžiamas normalus ląstelės darbas. Pavyzdžiui, tarp slankstelinių diskų medžiagos glikozamino glikanų gamyba, dėl hipoksijos kenčia chondrocitai. Tai vyksta kiekvienoje organizmo ląstelėje. Audinio lygmenyje vyksta kitas procesas, kuris vadinasi uždegimu. Iš esmės, uždegimas – organizmo reakcija į tai, kad kažkuri kūno dalis mirė ir šią mirusią dalį reikia pašalinti. Arba kažkas, tai yra kažkokie mikroorganizmai iš išorės įsibrovė į organizmą ir stengiasi užgrobti, kolonizuoti. Arba, pavyzdžiui, kažkokias ląstelės išsigimė ir virto vėžinėmis. Ir tada įsijungia šis uždegiminis procesas, kad nustatytų priešą, apsuptų jį, izoliuotų ir sunaikintų, kad jis negalėtų išplisti po visą organizmą. Tokia yra uždegiminio proceso užduotis. Viso organizmo atžvilgių ši gynybinė reakcija bus stresinė. Apie tai pakalbėsime truputį vėliau. Šiandien mums reikia suprasti, kas yra uždegimas, kodėl jis atsiranda arterijos sienelėje ir kaip to išvengti. Uždegiminė reakcija vykdo imuninė sistema. Žinote, mūsų imuninė sistema nuostabi. Dievas sukūrė tokią imuninę sistemą, kuri sugeba mus apginti nuo bet kokio mikroorganizmo, bet kokio viruso. Ją sudaro eilė organų, tokių kaip užkrūčio liauka, esanti už krūtinkaulio, tonzilės, limfmazgių telkiniai ir bendrai limfmazgiai, esantis visame mūsų kūne. Tai vietos, kur kareiviai imuninės sistemos ląstelės apmokomos, atlieka savo funkcijas, tarnauja. O kaulų čiulpai tai vieta, kur jie auginami. Kaulų čiulpai yra įvairiose mūsų kauluose. Ir pati svarbiausia imuninės sistemos dalis – leukocitai, baltosios kraujo ląstelės esančios kraujyje. Tarp kitko, tai dar viena priežastis, kodėl Biblija sako, kad žmogaus gyvybė yra kraujyje, nes kraujyje yra visa mūsų gynyba. Kokia uždegimo esmė? Su uždegimu tikriausiai visi pažįstami. Jis atsiranda kiekvieną kartą, kai įsivarėte savo rakštį į pirštą, kai skauda nugarą, ar abscesas burnoje, ar išberta oda, visa tai uždegimas.
Tai sukelia diskomfortą, skausmą, reikalauja dėmesio. Jo požymiai - patinimas, paraudimas, kylanti temperatūra, skausmas, pažeista susirgusios kūno dalies funkcija. Dar kartą priminsiu, kas vyksta. Į šią vietą, kur pasirodė priešas, atkeliauja leukocitai. Jie išeina iš greta esančių kraujagyslių. Atsiranda paraudimas, nes čia priteka daug kraujo, kad ateitų daugiau leukocitų. Kraujas vienintelė transportavimo priemonė, kuri gali padėti jiems atkeliauti. Kraujas pristato juos į mūšio lauką, todėl gera kraujotaka tokia svarbi. Jie ateina į audinį ir pradeda kovą, kad sunaikintų priešą. Apsuptų ir tada sunaikintų. Po to, kai karas baigėsi pergalę, ateina kitos ląstelės ir viską taiso, remontuoja, atstato. Ir po kurio laiko matome, lyg nieko ir nebuvo, viskas atstatyta. Puiki ideali sistema. Tačiau tie patys Dievo sugalvoti mūsų gynybai mechanizmai netinkamai naudojami gali pakenkti. Prisimenate, nuodėmė tai nieko naujo, tai kažkas iškreipto, sugadinto. Ji tik gadina ir naikina. Kitaip sakant, nuodėmė ima gerą, tai yra visus šios mechanizmus, ir jeigu nusidedame savo gyvenime, laužome šiuos įstatymus, šie mechanizmai pradės veikti prieš mus, kenkti mums. Tada ūmus uždegimas virsta lėtiniu. Lėtinio uždegimo turėtume bijoti labiausiai, nes lėtinis uždegimas tai visų labiausiai paplitusių, taip vadinamų degeneracinių susirgimų, sukeliančių didžiąją dalį neįgalumo ir mirčių pagrindas. Tai Alzheimerio liga, diabetas, nutukimas, įvairūs artritai, vėžys ir kiti neurodegeneraciniai susirgimai be Alzheimerio. Įvairūs chroniški kvepavimo takų susirgimai, infekcijos, gripas, pneumonija, lėtiniai inkstų, kepenų ir ypač širdies ir kraujagyslių susirgimai. Todėl apie juos mes ir kalbėsime šiandien. Lėtinio uždegimo problema, kad jis neturi signalo, kurį turi ūmus uždegimas. Kai yra lėtinis uždegimas, niekas neskauda. Skausmo nebuvimas taip pat klastingiausias dalykas, todėl kad procesas vyksta, bet neskauda. Žmogus nekreipia į tai dėmesio. Šiandien mokslininkai prie išvados, kad kiekvienas patologinis procesas organizme lydimas uždegimu. Tarp kitko, onkologiniai susirgimai tai visada ilgai trukusio uždegimo, kuris kada nors virsta šio procesu, rezultatas. Pasižiūrėkite, kas vyksta. O vyksta taip. Lėtinio uždegimo metu susidaro labai daug pavojingų darinių, kurie vadinasi laisvaisiais radikalais. Šie laisvieji radikalai gali labai stipriai pakenkti mūsų ląstelėms, tame tarpe ir jų DNR. Štai kur esmė. Deguonis, kaip mes su jumis labai gerai žinome, tai svarbi medžiaga, būtina gyvybei. Be jo neišsiskiria energija. Jis reikalingas, kad sudegintų kūrą, išlaisintų energiją, kuri ten yra, ir mūsų organizmas galėtų ją panaudoti. Jis palaiko pastovų degimą, oksidaciją mūsų mitochondrijose, elektrostotise mūsų organizme. Prisimenate tie varikliukai, kurie pastovi sukasi, turbinos, generatoriai, kurie nuolatos pakrauna baterijas. Tai labai svarbu. Deguonis, kuris yra galingiausias oksidantas, taip organizmo ir naudojamas kaip efektyvus oksidantas, kad iš maistingųjų medžiagų išskirtų daug energijos. Bet dėl to jis gali būti labai pavojingas ir nuodingas mūsų ląstelį. Pavyzdžiui, deguonis lengvai oksiduoja geležį, kuri virsta gerai žinomomis rūdimis. Tai deguonės ir geležies junginys. Toks pat procesas vyksta atvirame ore su oboliu, tiesa, ne su visais. Su tais, kuriuos atveža iš Kinijos, tai nevyksta, bet su normaliu, geru, naudingu oboliu tai vyksta. Štai kodėl savo garsiame kalno pamoksle Kristus įspėjo apie pavojus, kurie šiame pasaulyje gali mus ištikti. Jis įspėjo, nekraukite lobių žemėje, kur rūdys ir kandys sunaikina,
Jis labai gerai žinojo šį procesą, kuris vyksta ne tik aplinkoje, bet gali vykti ir mūsų viduje. 1950 metų viduryje medicinos mokslų daktaras Harmanas iškėlė teoriją, kurią pavadino senėjimo dėl laisvų radikalų teorija. Esmė tokia – senėjimą sukelia laisvi radikalai. Tenka pripažinti, kad jis pataikė tiesiai į tašką, nes kad šis procesas panašus į rūdijimą iš vidaus. Daugeliu atveju susijęs būtent su deguonės laisvų radikalų atsiradimu. Kas yra laisvasis radikalas? Laisvasis radikalas – tai tokia molekulė, gali būti bet kuria molekulė, kuri neteko vieno elektrono. Mūsų molekulėse visi elektronai turi būti poromis. Jeigu ji netenka vieno elektrono, ji susierzina ir nenusiramins, kol kažkur jį nesuras. Iš kur jį paimti? Iš orogi nepaimsi. Todėl pradeda kabinėtis prie pirmo sutiktojo, kad atimtų ir pasisavintų. Tačiau, kai pasiima savo, kitą paverčia laisvojo radikalų. Ir kita molekulė leidžiasi paieškas. Ir taip jos viena po kitos pažeidžiamos ir keičia savo sandarą. Ši grandinė gali tęstis be galo, kaip domino. Žinote, sustatai ir užtenka pastumti vieną, kad visi vienas paskui kitą pargriūtų. Lygiai taip pat ir šis procesas, jeigu jo nesustabdysim, sunaikins visas molekulės mūsų organizme ir jį ištiks mirtis. Laisvieji radikalai sukelia labai stiprų oksidacinį stresą. Jie gali pakenkti DNR genetinę informaciją. Tai gali sukelti netgi vėžinius susirgimus, gali oksiduoti riebalus, iš kurių sudarytos mūsų ląstelių membranos. Tai vadinama lipidų peroksidacija. Gal girdėjote apie tai? Tai senėjimo proceso pagrindas. Dėl šio proceso, pavyzdžiui, susidrumšė žvilgsnis, oda tampa sudribusi, raukšlėta. Deformuojasi sąnariai ir taip toliau. Viskas, kas vyksta senstant. Šie laisvieji radikalai paleidžia aterosklerozės procesą. Kaip tai vyksta? Prisiminkime, pažeidimo epicentras. Prisimenate? Štai mūsų endotelis. Kai endotelis laisvųjų deguonės radikalų pažeidžiamas, riebalai gali patekti į intimą. Prisimenate, tai mūsų kraujagyslių šventų švenčiausia dalis. Kai tai atsitinka, procesas prasideda. Čia ateina imuninės sistemos ląstelės ir prasideda uždegimas. Tada organizmas stengiasi užtaisyti šias skyles, naudodamas cholesterolį. Gaila, cholesterolį šiandien padarė priešų ir pagrindinių visų problemų kaltininkų. Deja, jūs turite žinoti, kad ši teorija ne visai teisinga. Tai buvo tikima ilgai, bet šiandien žinome daugiau. Cholesteroliu mokslininkai susidomėjo tada, kai sužinojo, kad aterosklerozinių plokštelių, kurios užkemša kraujagyslę sudėtyje, yra cholesterolis. Ir nusprendė, jei ten yra cholesterolis, jis ir kaltas dėl visko. Nežiūrint to, mokslininkai supranta, kad didžiąją dalį cholesterolio pagamina mūsų kepenis. Ir pagamina, kaip suprantate, ne šiaip sau. Tokiais kiekiais jis pagaminamas, nes yra labai svarbus mūsų organizmui ir dalyvauja daugelyje procesų. Jis reikalingas kiekvienai, aš neperdedu, kiekvienai mūsų organizmo ląsteliai. Cholesterolį galime gauti su maistu, su gyvūninės kilmės produktais. Tai yra mėsa, pienas, kiaušiniai, varškė ir taip toliau. Žuvis irgi mėsa. Gyvūninės ląstelės, kaip ir žmogaus ląstelės, turi cholesterolį membrano sudėtyje. Todėl ten yra cholesterolis. Tai paaiškina, kodėl vegetarai, pavyzdžiui, kurie atsisako mėsos, bet jų racione lieka sviestas, sūris, pienas, ledai, įvairūs gazuoti gėrimai, kepiniai, įvairios purgos ir taip toliau, taip pat kenčia nuo išeminės širdies lygos. Dėl vegetarizmo noriu iš karto pasakyti keletą dalykų. Tiems, kuriems atrodo, kad mes propaguojame vegetarišką mitybą, noriu parodyti šią iliustraciją. Jūs žinote, kad čia pavaizduotas grinai vegetariškas maistas.
Bet aš nemanau, kad kažkuriam blaiviai mąstančiam žmogui užteks drąsos pasakyti, kad tai būtų galima bent iš dalies pavadinti sveika mytyba. Sutinkate? Mes tiksliai žinome, kad kaip tik atvirkščiai. Prieš tokį vegetarizmą turi pasisakyti kiekvienas blaiviai mąstantis žmogus. Sutinkate? Taip kad mes nekviečiame jūs tapti vegetarais, visai ne. Mes dar sugrįžime prie šio klausimo. Taigi, kiekviena mūsų ląstelė membranų sudėtyje turi cholesterolį, todėl kad jis padaro ląstelę atsparę vandenį, apsaugo ląstelę nuo tarplastelinio vandens. Reikalingas jis ir teisingai komunikacijai, kad signalai iš išorės pasiektų ląstelės vidurį atvirkščiai, kad ląstelės akis, ausis, jutikliai, antenos, davikliai dirbtų normaliai. Todėl, kai organizme įvyksta bet koks pažeidimas, jis dideliais kiekiais gamina cholesterolį, kad juos užtaisytų. Tam cholesterolis ir reikalingas. Kai, pavyzdžiui, ląstelėms trūksta vandens, kai organizme dehidratacija, ar prisimenate, kada organizme atsiranda vandens stygius? O mažai tai kiek? Vidutiniškai į suaugę žmogus geria vandens mažiau nei 2 litrus per dieną. Jei geria mažiau, organizme vystosi įvairaus laipsnio dehidratacija. Tuomet ląstelės ginasi, saugo vandens likučius savo viduje, nes be jo negali normaliai vykti cheminės reakcijos. Dėl to organizme papildomai gaminamas cholesterolis, kad ląstelės membraną padarytų tvirtesnę ir ją apsaugotų. Cholesterolis įeina į nervinius skaidulus sudėti. Jis reikalingas normaliam smegenų nervų ląstelių darbui, tame tarpe ir atsakingų už atmintį. Todėl žmonėms, turintiems cholesterolio trūkumą dėl įgimtų genetinių mutacijų ar dėl kažkokių preparatų, dirbtinai mažinančių cholesterolio kiekį kraujyje, naudojimo, labai dažnai vystosi įvairūs pažeidimai, komplikacijos. Cholesterolis tai pirminė molekulė, iš kurios kuriami labai svarbus mūsų organizme hormonai, streso hormonai, gliukokortikoidai, kurie gina mus nuo įvairių pavojų. Taip pat lytiniai hormonai. Todėl žemas cholesterolio lygis gali sukelti lėtinį cukraus kiekio pusiausvyros pažeidimą kraujyje, dėl kurio vystosi diabetas, patinimus, įvairių mineralų trūkumą, lėtinius uždegimus įvairiose vietose, sudėtingą žaizdų gyjimą, alergijas, bronchinę astmą, nevaisingumą, įvairias reprodukcinės problemas. Be to, vitaminas D mūsų organizme odoje sukuriamas iš cholesterolio, kai ultravioletiniai saulės spinduliai veikia odą, sintetinamas vitaminas D. Jis taip pat turi visą eilę svarbių funkcijų, ne tik išsaugo kalcį mūsų kauluose, bet ir atlieka svarbią funkciją mūsų imuninėje sistemoje ir daug, daug kitų. Iš cholesterolio gaminama tulžis, kuri tiesiog būtina riebalų virškinime ir įsisavinime. Bet dar viena cholesterolio funkcija, į kurią norime atkreipti dėmesį, tai, kad jis įeina į randinio audinio, kuris atstato pažeistą vietą sudėti. Tai remontinė medžiaga. Jeigu pažeista arterija, ten susidaro randas, kurio sudėtyje yra cholesterolis. Štai kodėl ten jį randa. Todėl iš karto apsispręskime, cholesterolis nėra mūsų priešas. Jis reikalingas mūsų organizmui. Jeigu suvalgysime truputį daugiau cholesterolio, kepenys sukurs jo truputį mažiau. Jei suvalgysime mažiau cholesterolio, kepenys sukurs jo truputį daugiau. Organizmas tam tikrose ribose gali šį procesą reguliuoti. Žinoma, jeigu mes nesame per daug pamėgę jo gavimą su maistu. O iš kur jį gauname, visi suprantate, taip? Visi gyvūninės kilmės produktai. Mums nėra būtinybės gauti juos su maistu, bet jei gauname, organizmas gali šį reikalą kažkiek koreguoti. Būtent organizmo gebėjimas kovoti su infekcija, apsiginti nuo intoksikacijos, užtaisyti pažeidimus yra priežastis, kodėl cholesterolis naudojamas aterosklerozės eigoje. Būdamas riebalinė medžiaga, kaip ir bet kokia kita lipidinė medžiaga, cholesterolis netirpus vandenyje. Ką tai reiškia? Ogi tai, kad patekęs į mūsų kraujagyslę, jis tiesiog prilips prie senelės. Kaip riebalų lašai sriubos lėkštėje.
Tiesiog užkimš kraujagyslę ir bus riebalinė embolija. Todėl organizmas neįleidžia į kraują nei riebalų, nei cholesterolio be apsaugos. Prieš jiems patenkant į kraują, kepenys juos apvelka specialia baltyminė lobele. O baltymai glotnus, prisiminkite sraigę ar gleives, tai baltymai. Todėl organizmas apvelka jį baltyminiu apvalkalu ir susidaro vadinami lipoproteinai. Tai riebalai su cholesteroliu specialioje baltyminėje lobelėje, kurioje jie keliauja po mūsų organizmą. Ant jų iškabintos įvairios etiketės ir žymos, kurios kaip važtaraštis nurodo, kur keliauja krovinys, kurį pristatyti ir taip toliau. Tai yra organizmas griežtai kontroliuoja visus šios procesus. Šie lipoproteinai, įvairūs lipoproteinai perneša cholesterolį ir riebalus įvairiomis kryptimis. Mokslininkai prie išvados, kad lengviausia juos identifikuoti laboratorijoje, nustatant jų tankį. Taigi, yra didelio ir mažo tankio lipoproteinai. Susiformavo nuomonė, kad jeigu lipoproteinai mažo tankio, cholesterolis blogas, nes nusėda kraujagyslėse ir sudaro plokšteles. O didelio tankio lipoproteinai – tai geras cholesterolis, kuris atvirkščiai išeina iš mūsų arterijų. Yra geri didelio tankio ir blogi mažo tankio. Ar girdėjote panašų aiškinimą? Taip? Ši koncepcija – didelio tankio lipoproteinai geras cholesterolis ir mažo tankio lipoproteinai blogas cholesterolis – yra plačiai išreklamuota, jį tvirtai įsitvirtino eilinių pacientų ir pačių medikų mąstyme. Bet jūs turite žinoti, turiu jūs nuliūdinti, kad ši koncepcija jau yra visiškai pasenusi. Ir štai su kuo tai susiję. Paaiškinsiu jums paprastai. Kai prasidėjo širdies ir kraujagyslių ligų tyrimas, prisimenate, jums pasakojau, po antro pasaulinio karo 1948 metais prasidėjo žinomas Fremingemo širdies tyrimas. Pats didžiausias kardiologinis tyrimas žmonijos istorijoje. Tai be galo mums svarbus tyrimas. Problema tame, kad tuo metu mokslininkai mokėjo nustatyti tik bendrą cholesterolio kiekį kraujyje. Jie netgi negalėjo nustatyti gerą ir blogą cholesterolį. Bet šiandien mes gyvename tuo metu, kai šiuolaikinės technologijos padėjo mums sužinoti, kad ne visas blogas cholesterolis iš tikrųjų toks jau blogas. Pasirodo, yra labai daug potipių. Mažo tankio lipoproteinai gali būti įvairių potipių, kaip ir didelio tankio lipoproteinai. Dalis iš jų geri, dalis nelabai. Pavyzdžiui, paimsime mažo tankio lipoproteinus, taip vadinamą blogą cholesterolį. Pasirodo, jų yra du tipai – A tipo didelės pūkuotos molekulės, kaip vatos kamoliukai. Jie visiškai nekenksmingi, jokio žalos organizmui nekelia. O B tipo – tai maži tvirti kamoliukai, kaip pneumatinio ginklo kulkelės. Kaip tik jie tam tikromis sąlygomis gali pakenkti mūsų kraujagyslėms? Tuoj paaiškinsiu, kokiais atvejais. Ir ne jie patys, bet būdami pažeisti. Pasirodo, ir didelio tankio lipoproteinai, gerasis cholesterolis, taip pat ne visas geras. Antro tipo didelio tankio lipoproteinai – tai yra gerasis cholesterolis, kuris daro gerą įtaką, jeigu galima pasakyti, yra labai labai geras. Nes išneša cholesterolį iš mūsų plokštelių į kepenis. O trečio tipo didelio tankio lipoproteinai panašus į mažo tankio lipoproteinus B tipo, nes yra tokie pat maži ir tvirti ir gali dalyvauti pažeidžiant mūsų arterijas. Taip kad ne viskas taip paprasta. Iš esmės, jeigu šiandien gydytojas nori ištirti pacientą dėl cholesterolio, jis turi nustatyti ne tik gerą ir blogą cholesterolį. Bet ir kokio tipo blogasis cholesterolis? Kiek A, kiek B tipo? Todėl, kad vienas tikrai bus geras, o kitas gali sukelti problemas. Ir kiek didelio tankio lipoproteinų antro ir trečio tipo? Todėl, kad antras tipas visiškai nekaltas, o trečio tipo gali būti pavojingi. Bet yra dar vienas lipoproteinų tipas, kuris žymimas mažąja A raidės skliausteliuose.
Apie šį ypatingą tipą pakalbėsime kitą kartą. Jis labai susijęs su širdies ir kraujagyslių lygomis. Susitariam, kai darotės tyrimus ir jums sako, pas jūs padidėjęs cholesterolis, bendras cholesterolis, tai dar nieko nereiškia. Ir nepulkite jo mažinti. Skirti cholesterolį mažinančius preparatus reikia tik tada, kai gydytojas įsitikins, kad jie priklauso blogiesiams potipiams, kaip vienos, taip ir kitos grupės. Kas iš čia esančių susijęs su medicina, tikiuosi gavote papildomą gerą informaciją pamąstymui. Kas nelabai susiję, kitą kartą jums išdėstysiu truputį paprasčiau. Dabar svarbiausia. Turite žinoti, kad cholesterolis nesukelia mūsų organizmui jokio pavojaus, kol nėra deguonės oksiduotas. Jeigu jis oksiduojasi, vadinsis oksiduotų cholesteroliu. Šis oksiduotas labai panašus, bet turi nedidelius cheminės sudėties pokyčius, kurie iš esmės keičia jo savybės. Ši molekulė nuodinga, tai nuodai. Tai galingi nuodai, kurie kenkia mūsų kraujagyslėms. Kyla teisėtas klausimas, kokiomis aplinkybėmis oksiduojasi cholesterolis? Kur yra cholesterolio? Jis gali būti mūsų organizme ir maiste, kurį valgome. Teisingai? Todėl ir oksidacijos procesas gali vykti organizmo viduje, veikiant laisviesiems radikalams ir maiste, kurį valgome. Apie maistą. Kaip suprantate, tai gyvūninės kilmės produktai. Bet ne visi. Išvardinsim daugiau ar mažiau konkretų sąrašą, kad jums būtų paprasčiau. Visi gyvūninės kilmės produktai, kurie nešvieži, tai yra seni. Tai paprasta fizika. Cholesterolis nuolatos kontaktuodamas su ore esančiu deguonimi oksiduojasi. Arba aukštoje temperatūroje kepimo metu oksidacija, kaip ir kitos cheminės reakcijos, pagreitėja. Tuomet oksiduoto cholesterolio, pavyzdžiui, keptoje mėsoje atsiranda labai daug. Visose konservuose, dešrose, tvirtuose sūriuose. Kiaušinio milteliai. Girdėjote apie tokius, kurios deda visus majonezus ir daugelį konditerinių gaminių. Įsivaizduokite, kas atsitiko su kiaušiniu, kol jį išdžiovino ir pavertė miltelis. Praktiškai visas cholesterolis ten oksiduotas ir labai koncentruotas. Tas pats ir su pieno miltelis. Todėl ką tik pamelžtos karvės pienas ir pienas gautas atskiedus pieno miltelius, tai kaip dangus ir žemė savo poveikiu mūsų organizmui. Todėl svarbu suprasti, kodėl toks skirtingas cholesterolio poveikis vienu ir kitu atveju. Todėl, kiek man žinoma, pagal Rusijos įstatymus pieno miltelius pardavinėti draudžiama, bent jau oficialiai. Bet nedraudžiama iš jų daryti įvairius gaminius, grietinę ir taip toliau. Todėl būkite labai atsargus, kai renkatės. Vertėjo pastaba, Lietuvoje pieno milteliai parduodami be apribojimų. Labai svarbu suprasti, kad visi tie produktai, kuriuos dabar išvardinau, labai pavojingi mūsų sveikatai ir netinka maistui jokiais kiekiais. Jokiais kiekiais. Ir bendrai mano nuomonė, ir ne tik mano. Tai gerai žino pasaulinė sveikatos organizacija, sveikatos ministerija, bet dėja, ne visada tuos sprendimus įmanoma įgyvendinti maisto pramonėje dėl grinai komercinių interesų. Bet jūs savo šios sprendimus visada galite priimti, lygiai taip pat kaip alkoholiniai gėrimai iki šiol parduodami parduotuvėse kaip maisto produktai. Aš nesuprantu, kodėl taip vyksta, nes tai akivaizdžiai nuodai, o kažkodėl vadinami maisto produktais. Tas pats ir su šiais produktais, turinčiais oksiduotą cholesterolį. Tai labai pavojinga mūsų sveikatai, jūs turite tai aiškiai suprasti. Viena iš priežasčių, kodėl žemo tankio lipoproteinai B tipo tampa pavojingais, yra ta, kad ten esantis cholesterolis oksiduojasi, arba tai jau oksiduotas cholesterolis, kurį gavome su maistu.
Tada šios molekulės, šie lipoproteinai, gali inicijuoti aterosklerozinės plokštelės susidarymą mūsų kraujagyslėse. Tačiau oksiduotas cholesterolis nėra vienintelis laisvų radikalų šaltinis. Čia norėčiau štai ką pasakyti. Šiai dienai mūsų pasaulyje gyvena apie 2,5 milijardai krikščionių ir dar 1,7 milijardai musulmonų ir apie 18 milijonų judėjų. Tai oficiali statistika. Todėl daugiau nei pusė žemės rutulio gyventojų pirmasis 5 Biblijos knygas, Mozės 5-knygė, priima kaip šventą knygą. Ten yra keletas mitybos patarimų, kuriuos visi turi atkreipti dėmesį. Pirmasis patarimas dėl gyvūnų taukų naudojimo. Tai amžinas įsakas visoms jūsų kartoms, kad ir kur jūs gyventumėte, nevalgysite jokių taukų, nei jokio kraujo. Tarp kitko, draudimas valgyti kraują svarbus, nes jame esanti hemo geležis yra labai galingas oksidantas. Todėl nereikia jo naudoti. Ir jokių taukų, matote, kas parašyta, jokių gyvūninių riebalų nereikia naudoti. Todėl, kad tai inicijuos organizme labai galingą laisvųjų radikalų susidarymą, kas pakenks mūsų arterijoms. Taip pat Mozės 5-knygėje gyvūnai skirstomi į švarius ir nešvarius. Ar girdėjote apie tai? Šis padalėjimas taip pat nėra atsitiktinis, todėl kad šiai dienai jau žinoma, kad tai turi rimtą fiziologinį pagrindą. Gyvūnai, kuriuos po tvano Dievas leido naudoti maistui, kai žmonės negalėjo pasirūpinti augaliniu racionu, tačiau jokių būdų neturite maistų naudoti mėsą gyvūnų, kurie įvardinti nešvariais, jokiais kiekiais ir niekada. Noriu supažindinti jūsų įdomių mokslinių darbų. Buvo paimtos lubinų sėklos. Šios sėklos labai jautrios daugumai žinomų toksinų. Buvo tyriama, kaip jos sudygs. Paėmė išspaudas iš įvairių mėsos rūšių ir įpylė į terpę, kurioje buvo sėklos. Ir stebėjo, kaip jos auks, taip nustatydami įvairių mėsos rūšių toksiškumą. Pažiūrėkite rezultatą. Pats mažiausias toksiškumas, kuo didesnis skaičius, tuo geriau augo sėklos, tuo mažesnis toksiškumas. Būtent tų gyvūnų mėsos, kurie Biblijoje pavadinti švariais. Pats švariausias – tai avinėlis. Avinėlis, kuris labai dažnai Biblijoje naudojamas kaip Kristaus aukos simbolis. O tie gyvūnai, kurie Biblijoje pavadinti nešvariais, kaip kiaulė, triušis, arklys, tai kas labai populiaru. Katastrofiškai didelis toksiškumo lygis, matote? Didžiulis skirtumas skaičiuose. Visi šunys, kačiukai, visi nešvarūs gyvūnai turėjo didelį toksiškumo lygį. Paukščiai. Biblija taip pat nurodo, kokius paukščius galima valgyti ir kokius ne. Pasirodė, kad mažiausiai toksiškos tos rūšis, kurios priskirto švariems paukščiams. Ir mažiausiai toksiškas balandis, kuris irgi dažnai naudojamas kaip Jėzaus Kristaus aukos už žmonių nuodėmės simbolis. Sakykite, jūsų tai nestebina? Kaip buvo galima tai žinoti tais laikais? Bet šiandien mums tai labai gerai žinoma ir suprantama. Tas pats ir su žuvimis. Biblija duoda kriterijus. Tas žuvis, kurios turi žvynus ir pelekus, jas galima esant būtinybei naudoti maistui. Ir pasirodė, kad tai mažiausiai nuodinga žuvis, o įvairių šamai, rajos, rykliai ir visos likusios ypatingai nuodingos. Noriu supažindinti su dar vienu mokslininku Bruce Holsted. Savo laiku po antro pasaulinio karo, JAV vyriausybė, kadangi lakūnai dažnai patirdavo lėktuvo sudužimą skrisdami per Ramųjį ar Atlanto vandenyną, jie turėjo žinoti, kaip išgyventi ekstremaliose sąlygose, iškėlė mokslininkams užduotį – nustatyti kriterijus, kaip maitintis, kai patenki į negyvenamą salą, kur nežinomi gyvūnai. Šis žmogus atliko fantastiškai didelį tyrimą. Jis ištyrė visus šiai dienai žinomus jūros gyventojus.
Visa žuvis, kiek jos yra nuodingos. Jis sudarė storą dviejų tomų enciklopediją, kuri iki šiol naudojama kaip vadovas kariams. Tiksliausia mokslinė išklotinė, kokios rūšys tinka maistui ir kokios ne. Įdomu, kad užbaigdamas jis parašė tokį komentarą. Jeigu jūs netikėtai prarastumėte šį vadovą ir neturėsite kur pasitikrinti, pasinaudokite pačiu patikimiausiu kriterijumi. Galite valgyti bet kokią žuvį, kuri turi pelekus ir žvynus. Ir nevalgykite nieko, kas neturi pelekų ar žvynų. Nuostabu, mokslininkas 20-ame amžiuje pakartojo tai, ką Viešpats labai seniai pasakė savo žodį. Kai žmogus valgo nešvarius gyvūnus, jo kraujas užteršiamas ir išnešioja nuodingus elementus, nuodydamas visą organizmą bei pažeisdamas arterijas. Todėl Dievas ir pasakė, aš esu Viešpats jūsų Dievas, todėl pašveskite save ir būkite šventi, nevalykite viso to, nesuterškite savęs, būkite šventi, būkite švarūs. Todėl iš vienos pusės tai sveikatos klausimas, tai labai svarbu, tai apsaugos jūsų kraujagyslės, iš kitos pusės tai dvasingumo klausimas, ištikimybės Dievo žodžių klausimas. Bet tai ne vienintelis dalykas, kuris gali sukelti laisvų radikalų atsiradimą mūsų organizme. Jų yra daug. Bet koks nesaikingumas. Kai mažai judame ir dienomis gulime ant sofos, organizme pasigamina daug laisvų radikalų. Ir kaip ir nelik daug dirbame ir nepakankamai ilsimės, vyksta tas pats. Atsiranda daug laisvų radikalų. Kai badaujame, šiandien yra daug gydymo badavimų metodikų. Girdėjote badavimas pagal Polį Bregą? Jeigu Polis Bregas žinotų, kaip šiandien suprantami jo patarimai, jis tikriausiai grabe apsiverstų. Todėl, kad jis nepropagavo badavimo kaip gydymo priemonės nuo visų lygų. Viskas buvo truputį kitaip. Badavimas tai stresas, mirties pavojus organizmui, dėl ko susidaro labai daug laisvų radikalų. Tas pats vyksta ir persivalgius. Didžiausia šiandienos bėda – persivalgymas. O ir maistas, kurį valgome, nėra geriausias maistas. Bet tai dar ne viskas. Toli gražu ne viskas. Pasirodo, tai labai susijęs su dvasingumu, motivacijos toka žmogaus gyvenime. Bet šiai temai skirsime atskirą laiką. Ji labai svarbi. Be jo supratimo, pažinimo, sveikas gyvenimo būdas neįmanomas. Visa tai veda į laisvų radikalų susidarymą, mūsų genų naikinimą, arterijų pažeidimą. Kasgi iš esmės vyksta? Širdies ir kraujagyslių ligų aterosklerozės išsivystymo priežastis tai uždegimas arterijos sienelėje, kuris atsiranda, kai laisvai radikalai atsiradę dėl visų anksčiau išvardintų priežasčių, pažeidžia arterijos endotelį. Ir oksiduotas cholesterolis, ir bet koks nesaikingumas, ir alkoholis, ir visa kita. Matote, kas vyksta, kai žmogus pažeidžia sveikatos įstatymus? Man labai patinka, kaip gražiai dar vienoje Biblijos vietoje parašyta. Išniekinai savo šventyklą, savo kalčių daugybę. Prisimate, kaip ši vieta vandinasi arterijoje, intima, šventų švenčiausia. Dėl to, kad pažeidžiame sveikatos įstatymus, ši vieta suteršiama. Ir tada kas vyksta? Tas pas uždegimo procesas, kuris normaliai skirtas ginti mūsų organizmą, ši ugnis, kuri dega kiekvienos mūsų ląstelės viduje, nebekontroliuojamai ir virsta gaisru. Gaisras, kuris minimaliai nusineša kas antrą gyvybę mūsų dienomis. Grįžkime prie laisvų radikalų. Nenorėčiau šiandien užbaigti tokia pesimistinė gaida. Tai būtų neteisinga. Ar yra išeitis? Į Dievą sukūrė šį pasaulį, ar jis kažkaip pasirūpino, kad apgintų mūsų nuo laisvų radikalų? Pasirodo taip. Nes jis mylimus. Ir žinote, kaip Dievas išsprendė laisvų radikalų problemą? Sukūrė antioksidantus. Girdėjote apie antioksidantus? Kas yra antioksidantai? Antioksidantas tai molekulė, kuris sugeba padovanoti vieną elektroną laisvajam radikalui ir išlikti rami, laiminga ir patenkinta, pati nevirsdama laisvojo radikalų.
Suprantate, ką jie daro? Iš esmės, jie atiduoda ir taip išsprendžia problemą. Tai sukrečianti pačio svarbiausio visatos įstatymo, pasiaukojančios meilės įstatymo, molekuliniame lygyje demonstracija. Tai pamatinis gyvenimo įstatymas, pagrindas visiems fizikos ir chemijos įstatymams. Dievas tai meilė, kuri atiduoda ir taip išgelbsti. Štai kodėl parašyta. Dievas taip pamilo pasaulį, kad ką padarė? Atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris patikės šią meilę, nepražūtų. Šiandien pasaulis yra paskendęs Dievo nepažinimo tamsoje. Mes praradome jo charakterio pažinimą. Nors jau kalbėjome apie tai, dar kartą pasakysiu, mano širdis tiesiog skauda dėl to ir piktinasi. Todėl, kad evoliucijos teorija, kurią piršo milijonams ir milijardams žmonių, stabdė mokslą, sukaustė ir neleido jam vystytis. Jis stabdė neuromokslo ir bendrai biologijos vystimasi. Nesklaidinančios idėjos, neteisingas supratimas neleido mums daug ką suprasti. Šlovė Dievui, šiandien situacija keičiasi. Todėl turime suprasti, kad Dievo meilės žinia yra ne tik Biblijos eilutėse, ji mūsų biologijoje. Dievas taip pasirūpino, kad mūsų organizme būtų visa eilė specialių fermentų, antioksidantų, kurie nukenksmina laisvosius radikalus. Jie ima šį aktyvų deguonės radikalą ir superoksido dismutazę paverčia jį peroksidu. Kai kurie žmonės sako, o peroksidas reikia gydytis peroksidu, teko tai girdėti. Turite žinoti, kad jeigu peroksidas toks ir išliks, iš jo pasigamins kiti nemažiau pavojingi laisvi radikalai. Tai taip pat nuodai. Todėl kiti fermentai tuoj pat jį nukenksmina paversdami vandeniu ir deguonimi. Katalazė. Čia dalyvauja tam tikra eilė specialių mikroelementų. Manganas, varis, cinkas, geležis, selenas. Įgirdėjote apie seleną? Jis yra fermento glutationo peroksidazės sudedamoji dalis. Ši sistema dirba pastoviai kiekvienoje ląstelėje, saugodama mus nuo laisvų radikalų. Dievas pastoviai gelbsti mus nuo jų. Ką jis dar padarė? Jis paėmė ir antioksidantus papildomai įdėjo maisto produktus. Pats galingiausias iš jų tai vitaminas C. Man labai patinka apie tai mąstyti. Matau tame tai, kad Dievas myli mus. Ar žinote, kur yra vitamino C? Visur, kur tik užduodu šį klausimą, visur žmonės taip pat sako. Žinote, kodėl? Mes pripratome taip mąstyti. Bet aš norėčiau, kad jūs mąstytumėte ne tik faktais. Jūs visi ieškote, kur, ko, kiek, iš ko paimti. Pagalvokite apie tai, kad Dievas iš tikrųjų mus myli. Jeigu Dievas mūsų dangiškasis tėvas, jis žinojo, kad jo vaikai pateks į tokias sąlygas, kur bus nuodėmė. Kursis laisvėjai radikalai ir žudys mus. Todėl mus reikia apsaugoti nuo jų. Jeigu jis žino, kad vitaminas C pats galingiausias antioksidantas, sakykite, jeigu jūs būtumėte mylinčių dangiškojų tėvų, į kokius produktus jūs įdėtumėte šį vitaminą? Į visus, taip ir yra. Vitamino C yra visuose be išimties produktuose, kuriuos Dievas paskiria mūsų maistui. Ir ne tik C, bet ir visą eilę kitų vitaminų. Taip, ir šimtai tūkstančiai kitų medžiagų, kurios yra antioksidantai. Turite labai gerai suprasti, kad visi šie vitaminai, visos šios medžiagos turi patekti į mūsų organizmą, kiek tik įmanoma daugiau natūralus iš daržovių ir vaisių. Šiandien visi specialistai, visi dietologai vieningai rekomenduoja žmonėms valgyti kiek įmanoma daugiau šviežių daržovių, vaisių, augalinių produktų, kurie turi šios antioksidantus. Tai šiandien visiems gerai žinoma ir suprantama. Suprantame, kad Dievas būtent tai paskyrė mums. Dievas numatė gausybę visko, kas būtina mūsų organizmui – vaisiuose ir daržovėse, grūdinėse ir ankštinėse kultūrose, sėklose ir riešutuose, mūsų sveikatos palaikymui, ne kaip vaistus 3 kartus per dieną 5 dienas, o kaip pastovų kasdienį maistą. Tai neatskiriama viso mūsų gyvenimo dalis. Kiekvieną dieną pastoviai.
Taigi yra kažkas, kas iš viso niekada neturi patekti į mūsų organizmą. Ir yra kažkas, kas turi patekti į jį kiek įmanoma didesniais kiekiais. Tai, kas mus gelbės, apsaugos ir gydys. Tai tiesiog Dievo meilė įvilkta į tokią cheminę formą. Todėl šiandien priimkite sprendimą atsisakyti visko, kas jūs žudo, ir rinkitės tai, per ką Dievo meilė gydys jūs. Būkite sveiki.